Sveiki visi, su jumis sveikinuosi aš, Bartas. Ir šiandieną, ponės ir ponai, pagaliau darau giveaway laimėtoją. Ne ta prasme, kad darau, skelbiu giveaway nugalėtoją. Ir taip, pagaliau ilgiau, gal 2 mėnesius nedariau šitą dalyką, kurmi. Suplanavau per mėnesį padaryti, bet po to darbai prasidėjo, teisių laikymai. Ir taip nuėjo viskas šiknon, atsiprašant, kad negalėjau tiesiog laiko sukurti, bet... Kadangi negalvotum, kad esu skemeris, tikrai padarysiu tai ir jo, padarysim tik įdomiau šį dalyką. Kaip sakiau, per Instagramą pakomentuokit nuotrauką, kodėl norit palaikinti ją ir tokiu būdu jūs jau dalyvaujate konkurse. Taigi, štai matote mano Instagramą ir einame link to posto, kur buvo, štai jis yra, štai va. 105 laikai, 80 komentarų, taip. Iš tų 80 komentatorių vienas bus nugalėtojas, kurį... Sužinosim šiek tiek įdomesnių būdų. Taigi, atidarom šitą postą. Va. Tai matot, va eina komentarai. Va, vien, štai 80 visi. Nors jau atrodo mažiau, bet jo, 80. Tai va. Kai mes dabar viską skelbsim, kai matot, 80 komentarų buvo. Todėl mes turime random number generator. Taigi, kaip jau suprantat, nuo viršaus skaičiuosim, kelintas bus skaičius. Ta mes įskaičiuosim. Pirmas, taip pat pirmas ir bus. Antras, tai antras nuo viršaus. Ir taip paisim. Ir čia yra loterijos visiškai būdas. Tai va, bandysim dabar ir žiūrėsim, kas nugalės. Ir parašysiu, kas nugalės, parašysiu tau Instagramą, kad laimėjai. Jeigu man tu atrašysi viską, aš tau numesiu savo kodą CSO to ir viskas, būsim laimingis. Taigi, prasideda ta akimirka tiesos. Generuojam numerį. Aišku, palauk, maksimali vertė 80. Ir štai, 3, 2, 1 ir... 26. 26 numeris, ponės ir ponai. Kas bus 26? Einam į viršų. Taigi, mes esame čia naikiai, mes pats viršus. Ir žiūrim, kas bus 26 numeris. Taigi, pirmas, antras, trečias, ketvirtas, penktas, šeštas, septintas, aštuntas, devintas, dešimtas. 11, 12, 13, 14, 15. 16, 17, 18, 19, 20. Ir pas mus yra 26, tai jau eina tas jau paskutinis. Tai va, 1, 2, 3, 4, 4, 5, 6. LTU sidabras, jei neklystu, taip, tu laimėjai šitą giveaway. Ir ką galiu tau pasakyti, pacanas? Nepafollowinu iš kart, kad galėčiau žinutę parašyti, tu priimsi mano dabar follow šitą dalyką ir ką galbės kiti tautų sidapės. Tu laimėjai šitą giveaway, sveikinu, didžiausiai sveikinu nuo mano širdies ir sakau, maladės esi. Ir kas norite toliau, kad giveaway būtų, paspauskite būtinai like mygtuką ir manau giveaway darysim Instagram būdu, nežinau, man yra daug naudingiau. Taigi, aš neskelbsiu visada YouTube'ai tuos giveaway, todėl jei norite dalyvauti giveaway, nes aš dažnau, kai darysiu giveaway, spėjai kokį. Na, šiandien nėra brangų tokie dalykai, tai jo. Jeigu norite dalyvauti giveaway, būtinai ką jums reikės padaryti, tai nueiti į mano Instagramą, ir pafollowinat mane. Ir kai bus tas postas, pamatysite, tenai bus skelbiu, giveaway būtinai bus parašyta, kažkas tokio, kas su giveaway bus parašyta. Būtinai reikės jums palaikyti ir pakomentuoti tą postą ir jūs jau dalyvausite jame. Taigi, tiek šitam video norėjau pasakyti, LTU sidabras dar kartą sveikinu su giveaway laimėjimu, aš tau jums susieksiu asmeniškai, parašysiu tavo Instagram'e žinutę. Ir jeigu tu man atrašysi viską, aš tau numesiu kodą ir būsim visi laimingi. Taigi, su jumis buvo aš Bartas ir sakau geros vasaros ir iki kito susitikimo.